Sveiki visi, su jumis laimingi piešiniai. Šiandien parodysime, kaip greitai ir paprastai nusipiešti marshmallow. Taigi galime pradėti. Pradedame piešti nuo galvos kontūrų. Pirmiausia, nupiešiame lenktą liniją apačioje. Tuomet nuo dešinės pusės kylame į viršų. Šį kartą linija netokia lenkta, kaip prieš tai buvusi apačioje. Tuomet nuo dešinės pusės link kairės brėžiame tiesią liniją. Ir tuomet sujungiame kontūrus. Piešiame dar vieną lenktą liniją nuo kairės link dešinės. Dabar nupieškime marshmallow akytes, kurios panašios į drugelio formą. Puiku. Gražiai sujungiame kontūrus. Dabar nupieškime marshmallow plačią šypseną. Pradėjome nuo kairės pusės, ėjome link dešinės, gražiai sujungiame kontūrus. Dabar piešiame kaklą bei marškinėlius. Akis bei burnytę spalvinsime juodai, o kaklą kūno spalva. Nepamirškite, jog šį piešinį galite nuspalvinti ir savo pasirinktomis spalvomis. Iki susitikimo!